kosa kamuolys. Kaip pasaulis, tu jauti, kaip tavo penose pulsuoja, pulsuoja kraujas. Tu neieškai, tu žinai, kaip turi būti. Svarbiausia tvirtai stovėt ir nesuklusti, bet gyvenimas kartais krečia išdaigas, tu dedi iš viršaus, bet nepataikai. Ir tu vienas prieš vieną su savo baime, kuris pardavėjas nustatys laisvės kainą. Be namų, be tėvų, be vilties, be artimų. Be namų, be tėvų, be vilties, be artimų. Диана. Что сказал? Ай, как бежюреси, мне кажется, что мотерис мато то, что хочет видеть. Эйна, жмогус, попрощался с рейкалайс. Какие рейкалайс? Эйна, жмогус, дарydamasis, paslapčia, kad kas tie pamatytų. Dabar. Klausau. Ką jum pakviesti? Klausykit, jūs žinot, kur skambinat? Man atrodo, visai jums turėtų nebūti įdomu, kiek mes mokam už telefoninius pokalbius. Mums nerūpi, nerūpi visiškai kitos paslaugos. Žinot, kur skambinat? Klausykit, čia vaikų namai. A, taip, anksčiau reikėjo galvoti. Viso geriausio. Oi. Miaudutė, kas tau? Kas tau yra, vaikeli? Nieko. Nu, kaip nieko, nu, tokia liūdna. Tai gal kas atsitiko, nuskriaudė gal kas? Nu? Labą dieną, seniūnė. Labas. Atsitiko kažkas? Man nieko, bet va, Miaudutė, žiūriu, nu, verkiant. Miaudutė, kas atsitiko? Viskas gerai. Vaikeli, nu, neverk, nu, viskas bus gerai, nu, ko tu taip? Va, saldainė, va. Viskas bus gerai. Sėdžiu, jūs nepergyvenkit, mes pačios susitvarkysim. Ačiū. Aš tikiuosi. Ate, Mildutė. Mildutė, žinai ką? Einam, aš tau kai ką parodysiu, gerai? Neverk tik tai. Einam? Eikš. Toks ranka.
prašom. Oi, Henrikai, kaip netikėta. Ponė direktorė, nepatrukdysiu, ne? Ponė direktorė, ponė direktorė, o kur jau dingo mūsų bronytė? Tai aš... Tiesa, Mildutė sutiko koridoriu. Liūdna kažkokia. Aš ir taip kalbinu. Taip pagailo mergaitės. Ai, Mildutė. Taip noris apkabinti ją, prisiglausti. Žinai, yra čia tokia viena problemėlė. O kas? Gal padėti jai kaip? Na, Henrikai, na, kuo tu padėsi? Tiesiog vaikas įsikalė į galvą, kad pas ją turi atvažiuoti mama iš Airijos. Kažkas dar pakurstė. Skaičiau laikraštį. Aš manau, ne vienas perskaitės apsiverkė. Nei gera tokie laiškai, Henrikai. Vaikui suteikė tuščių vilčių, o dabar jinai pati pradeda suprasti, kad niekas iš niekur pas ją neatvažiuos. Taip, taip, taip. Nugaila to vaiką. Akis ištinusios nuo ašarų. O ką daryti, Henrikai? Tokia jau ta mūsų realybė. Taip, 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 taip. Bet aš ne dėl to atėjau. Dėl ko? Brunyt. Net nežinau, kaip pradėti. O tu pradėk tiesiai šviesiai. Davinojimui vatą. Na va, Mildutė, žiūrėk. Dabar tavo laišką platins visame internete ir tavo mamytė tikrai jį perskaitys. Žinaigi Facebooką? Žinau. Taigi, dabar tavo mamytė tikrai perskaitys šitą laišką. O jei mama neskaito? Na, tada turbūt perskaitys kas nors kitas ir jai perduos. Bet jūs net neįsivaizduojat. Aš vis laukiu ir laukiu, kasdien laukiu, nuo tos dienos, kai išspausinu tą laikraštį. Jėzau, nesuprantu, kad tu lauki, bet žinai, gal tavo mamytė labai užsijėmusi ir tiesiog negali perskaityti šito laiško. Jūs taip manot? Mhm. O žinai ką? Jeigu ji neperskaitys, aš pati nuvažiuosiu pas ją, susirasiu ir jai pasakysiu, gerai? Tikrai? Tikrai. O galėsiu ir aš? Na, nežinau, vaikeli. Gal ir galėsi. Motiejau, klausyk, jeigu tarp jų nieko nėra, tai kodėl seina taip tyliai kaip koks seklys? Klausyk, bet man atrodo, tu prisigalvoji, jau serialų prisižiūrėjai, ar ką? Normaliai jis visai ėjo. Ne, normaliai jis ėjo, tu nematyk, kaip jis į vaikų žiūrėjo, kad tik nepamatytų jų. Tu neprisvaik, gerai? Atrodo, detektyvė, va, išvadas jau daro. Ne tavo reikalas, aš tau sakau, ne tavo reikalas. Seniūnas tegul eina kaip nori ir kur nori. Ir baikim tą absurdą. Motiejau, palauk. Bet tai kaip man draugiai į akį žiūrėt? Mesgi draugės su Nadė. Aš turėsiu jį pasakyti, nieko nebus. Ei, klausykit, Liliana Barkauskė, neprikask liežuvį, gerai? Visiems bus geriau, Nadiai taip pat. Jūs iš jūs bobos per tą savo liežuvį, tai ten tiek pridarot bėdų, kurių visai ir neatsirastų net. Motiejau, mes moteris jaučiam intuiciją. Meilužiai. Aš tau sakau, jie yra meilužiai, aš jaučiu. Neklausyk, nu galvą į sieną tau daužyk, vis tiek tavo logikos nesulaužysi. Iš kur tu sprendi, kad jie meilužiai? Nesuprantu. O ką jau, ūkvedys gali tokius dalykus suprast? Oi. Gerai, paklausyk tu mano dedukcinio mąstymo. Pagal tavo logiką, tai tada ir mes abudu meilužiai. Ką tu pasakėjai? Na, nu, tai pasižiūrėk, tu žmogaus, nu, žiūrinčio į mūsų iš šono. Vaikšto dviese, su nieko nebendrauja, šnapždasi. Nu, tai ko mes ne pora?